Atvažiavome su džipukai. Lėksim džipukais į turą. Po kopas. Oh, yeah. Pabandžiau išsisekti. Pradėjo juoktis iš manis. Supratau, reiškia saugu. Privažiuoja čia turistų visokių, neduoda mum paskui mėgautis gyvenimą. A, čia turim daugiau gražių džipukų. Mumbara. Nerijus yra pasipiktinęs, kad mus veža ne su vazikais, o su normaliais vrangleriais, žinai, nes nu tipo gali nesugesti kelionės metu ir parvež dar nedaug dėvė iki namų. Tai va, dabar mes atvykom čia, lieko nusiaut batus, naunam. We are going under the bridge. O, koks paplūdimys. Muzončiko. Nelabai ir man. Galėjau taip ir su kroksais padaryti. Čia viską yra. Patytė. Gal pašildytas, bet šiukšlyna netrūksta. Maišų prikrauta, kad krantą neplautų. Man tą maistą kvapą jau užtenka. Atrodo, aš filmuoju. Manau gerai. Faktas, kad bus gerai. Tai pasirodo, mes upėjom, ėjom. Priejom čia kažkokią tai, nežinau, priekybvietę. Čia jau vandenę daugiau palaidė. Gal pasistotumėm ir žiūrėtumėm iš kurkumės. Man tai nepatinka, kad čia jau nieko nesimato. Vandenį? Aha. Ai, bam, kurioje yra diskrybėlį, ant kurias yra uždėta juosta per šitą Nike. Ir buvom dar radys su karpiu kostiuminius šortus, kas irgi buvo įdomu. Čia stuvai. Kostiuminius šortus? Ne, kostiuminės, kad lygas su tie šortus su kišiniukais. Nesąmonė, karoji. O, kokį mes čia turim? Akmenusas. Kaktusas. Griovusas. Čia jau biškis rauniau giliau ir labai patogu kojų inkis duobėn. O, kas ką tik ir įvyko. Turėtumėm prieiti kažkokį urp. Oi, privalgiau kebabų, prikirtau. Tai aišku, kad šikanas vidury niekur nerijau. Kur daugiau gali būti šikanas? Tai ne, ne, ir sumyslė, kad tau reikia pamyslį. Nu ir aš žemyn užbitam. Pamyslį. Gali toliau grįžti. Upe. Labai. O, čia su mata rinku nuslaist būt gerai. Aš
Cipinėlas. Tai aišku, kad vidury niekur, babi. Kur daugiau, jeigu ne vidury niekur? Man jau kažkas piršto ant kunda. Tai sakau, man jau patraukti kunda, kad dviešti pėdus ir žinai. Ojojoj, kiek spastų paspęsta. Mano moteris. Aišku, kad nespėjau nufilmuoti didesnės už Simono moteris. Pasižiūrėk į dešinę. Nice. Tikiuosi, kad mes nepamatysim šitą dalyką. Dar labiau tikiuosi. Ir tikiuosi, kad ne šitoj upė jį pagavo. Ja, čia neįstarė. Oh my god. Ai, tu nakui. Tik jūs protą turėkit, kur jūs darą, čia giblėt ne palanga. Bepračiai. Ne vieną gerą žodžią apie šito žmonės nebegaliu pasakyti. Maistas šūdinas. Katina normaliai negali ant pečių pasidėti. Gyvatės jam let reikia. Permušimai šiandien. Permušimai, aš kaip jo. Man permušimai, tai tau iš visų turi būti gato. Atėjau prie pat vieną stovusiu gyvatę. Nu, tai buvo blogai. Akys gyvatė. Gerai, kad ne ant kojas va čia kur nors. Vandens temperatūra labai gera, labai gera eit prieš vėjuką, bet ant salės tai labai karšta, labai karšta. Va, apskabinys bambalį ir vaikštau. Pasiėmėjau 3, išvažiavim 4 valandom, tikiuos užteks. Jau gan senokai apsisukam, grįždami sutikam. Sutikam gydą, sakė, kuo toliau to pavojingiau. Tai laiko apsisukam, pamatėm gyvatį, apsmyžam, bėgam namą, visą. Ačiū, gerą vakarą. Kaitas reikia apsmazgoti. Crocs, crocs, crocs. Ting, ting, čia. Net, net. Vrangleriais važiuojam, neuguazikais. Įmam babį, laipinam babį į džipą. Didelis žmogus ir nedidelį džipą. Turim kietų driverį ir prastų šturmanų. Sveiki. Prasėjom upe. Pamatėm smauglį didžiulį. Išsigandom. Parėjom atgal, tada jis labai plojom kojas, nes kiekvienas dalykas, kas vandenį lapas kažkoks atplaukia, paliečia koją. Viskas iškart visi. Visiem. Širdies smūgis, tai va. Vien laivai. Eik, sau. Dideli, maži, baleikas, tazikai, mišrainiai. Viską pilna. Eik, sau. Atrodo, kad čia kiekvienai žuviai palaivų yra. Kosmosas.
Aš tik dabar užpisau, kad nulėgiau, pažiūrėkit. Va. Girdėjęs, bet čia kapinaitas. Tai va, taip atrodo. Viskas virš žemės. Čia keturračio. Čia gali būti įdomu. Kiek sargų, kiek sargų. Oi, kokie sargai, kokie sargai.
oceans. If you want some action, call me. Iš griuvo mažį. Vieną žadinu. Ką tu? Telefonėlis. Jau tokiais va vrangleriukais važinėjom, čia vežamus prie kopų, visur važiavom keturračiais, buvom upe pasibraidyt. Toks vrangleriukas, jam 40 metų, sakė, kainuotų apie 15 tūkstančių dolerių. Nežinau, reiks pažiūrėti, įdomu, kiek pas mus, bet su juo jau nuvažiuotum, kur nori, kada nori, su ko nori. Ir va čia va tie įspūdingi signalai, labai gražiai skambantys, kurie praneša, kad mes dabar turim pirmumą. Tai va. Eisim pasitikti saulėlydžio. Panašu, kad jau leidžias, bandysim užkopti kažkur aukščiau. Va, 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 pagrindinis transportas čia. Ką tik nėra, ką tik nėra. Tik rinkis spalvą. Rinkis spalvą. Ir vazikų turim, ir wranglerių turim, ir vėl nežino, čia ko tik neturim. Bet visus spalvytas labai fainas. Tai iš mūsų užsidirba taškų. Einam palei kelią, bet negaliu sakyti, kad labai drąsu. Nes čia būna, pavyzdžiui, čia važiuoja mašina, tai motoroleris nesigėdė ir va čia va pralenkti. Nu čia, žodžiu, susižvalga ir važiuoja. Daugmaž taip vyksta eismas. Kiekviena užeiga turi savo sargą ir ne po vieną. Visa gvardija sargų. Nukryta vaflis, atėjo skrūsčių. Bet skrūsdės vienas arba 5 cm, arba čia pusės milimetro. Tokias smulkės. Sveikas, velniuk. Supratau. Gerai, krūties. Dabar įdomus dalykai vyksta. Esmė yra tokia, nu dabar einam per kelių, bet mes Marys Mati pasižiūrėt saulėlydžią ant kopas. O va ten ateina debesys, tai gali būt, kad saulėlydžia ir nebebus. Tai pat ten pastetą dar. O dabar einam pastetų pasimt rogių, kad būtų kuom nučiuošti nuo šitų kopų. Lipu dabar į kopą, esmė yra tokia, pasėjom rogę. Teta norėjo pidisoką. Ne, sakau, 30 arba nieką. Nu ir mum pavyko. Už tracoką gavom rogę. Yra bėda kita. Einam pažiūrėti saulėlydžią, kuris yra štai ten. Bet jūs matote, iš kur debesis ateina. Ką gera, tuom ir baigsis. Arba spėsim, arba ne. Važiuojam. Kurgi bėgi, Simu, kurgi bėgi? Kopa. Apsuk, pažiūrėk, labiškia matosi ant smėlio. Babis vargsta apačioj. Gražu. Tai va. Užsiropštėm. Žmonių keletas. Va ką gavom. Nežinau, ten tolyn dar lipti ar nebe. Manau, kad čia kaip kalnuose. Už kopas kitą kopą. Apsisuk. Ir metas apsisukti. Visai neblogai. Good. Lengviau negu kalną lipti, ne? Lengviau, aišku.
Taip, aš tai su kraksiakai, žinai, tai man iš vis jeigu problemų. Taip, dati galinis tiltas įjungtas ir tai žulipė. Į daubą. Filmuota operatorius numeris 1 ir operatorius numeris 2. Nežinau, kaip čia sėstis, kaip galvojat. Jis gana tyčia. Žiūrėkit, profas varo. Gal žinai ir smagiai visai. Anksti sustojau tik tai. Dėkuoju už dėmesį. Galvojau bus smagiau. Bet pabandėm, dabar žinom. Antrą dublį darysim. Dabar reikia lipti atgal. Ir da, liepė nusiaut kroksus, a be kroksų aš prapuolis, nu. Ui, tu nakui, apipuola šunys. Aš mačiau, kaip somoškai nepasisekė su šunim, žinai. Likimo brolis irgi nemaži. Ei, na funny. Saka, bachurėlis, duok arbatas, kad nu čio žinau. Aš jam duodu tiesiog, sakau, duosiu štukelai, duosiu dvi. Ne, ne, saka, duok dvacokų arba nieko nepeši. Ne, jam arbatas. Tai kaip pasakiau, kad aš neturiu daugiau, nu tai... 20, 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 Tai va, ir žodžiu, jeigu taip trumpai, tai mūsų saulėlydis kaip ir baigės. Čia debesų priplaukė, nučiaužiau bent jau bidon daubon. Bet galvojau, kad čiuoš normaliai, dabar suprantu, kad aš galvojau, kad visų kelių atgal pavyks parčiuošti. Bet aš matau, kad šiandien tiek nestatu, kad aš tiesiog susmakėjau 30 gabalų, kad pasinešiočiau lentų aukštyn ir žemyn. Įspėjau rankį ten. Ir negana tą dar lentų sulaužiau. Tai dabar reikia susmakėti, nežinau kiek čia, man milijonų nukrieps, aš pinigų nichuja nebeturiu. That's life. Lygai vietoje problemų. Deportuos dabar. Mes dabar svarstam, kaip mums pasielgti. Ar gražintas prašinėti ir susmakėti milijoninį baudų, kas mūsų nevilioja. Ar tiesiog mest ir tep slydės, kas nėra labai gražu. Ir mes taip nesielgiam. Bet... kartais... Mes taip nesielgiam. Jeigu tu neš lentą, jeigu tu neš lentą, aš tikrai nustaviu. Aš tai siūlo nešti. Tipo, o tai ko mes kalti, kad siūlo taloną? Nu čia garantinę taloną nieks nedavė, žinai. Nu gerai, einam, pabandysim, pažiūrėsim, kus akis. Normalų žmonės eina ti, nes tai mašinų parkingas. A mes, kadangi turim sulaužytų lentų, tai da, einam vati. Susmakėti. Už pramogų.
который неповика. Не контролю. Камня постайка, бет, ман ты всегда и ртея шлавес акимирка, ты не знаю, куча добр. Ман пасакис. Yeah, it happened like that. Yeah. Thank you. Thank you. Bye. Praslydai. Praslydau. Ir sąžinė dabar švari. Matai, garbingi vyrai mes esam. Bet užsikavom. Thank you, pasakė. Ai, ai, pajėba, ten čia nedirba. Bet dabar jau mes tapom slydės, ko greičiau. Tai vat, tiek mums ta ir saulėlyžė šia kopos pakliuva. Bent jau keturračiais pasvažinėjom. Matai, dar dėl ką apasna, tai kad jo, kaip Simutė sako, prašė 50, nusidėrėjau iki 30 ir tada sulaužiau. Šūdas nutinka. Turiu biškį smėlę, kroksuose, žiūrė. Tai ne, bet ir tis akvojas. A, dabar jau matau. Dar įdėgi galiu parodyti. Taip. Dabar mes amšinam raudoną smėlį ant kojyčių. Vairuotojas maladės labai gerai pavarė, pajuokino, ir muzikos gražios pagrojo mums, labai faina. Šis irgi gražas čipukas. Atete vairuotojai, atete. Na, toks eismas. Bandysime imti pinigų. English. Prevent the risk of a skimming attack, please. Take a look carefully. Ok, viskas čia gal gerai. A, kameryčio nepridėliota. Žiūrim, visko apžiūrim. Kaip ir gal čia viskas gerai. Čia gal nefilmuosiu. Like that. Jūsų pusė lemo. Valio. Nuspirk normalių katį. Normalių katį, gal aš tik duosiu.